Ого! Panevėžys. Juda. Gerai. Taigi. Šiandien įdomi tema, bet pirmiausia mane žavė, ko jūs nematot, man čia skaičiuojamas laikas. Ir žinau, kad bus tos 50 minučių, bet mano trumpiausiai mokymai, teistiniai mokymai, trunka 2 mėnesius. Ką pasakyti galėčiau jums per 50 minučių? Kaip mano? Ką? Ką norėtumėte išgirsti? Kokių sprendimų? Kas nors, pasakykit, norėčiau to atgalinio ryšio. Kas norėtų, kas mano, kad yra kažkas tokio, kas padės jums išspręsti santykių problemą, konfliktą šeimoje. Kaip manote, ko jums reikia? Formulės. O, rakto, ne, durų. Gerai. Supratau, kas yra formulė? Kaip manot, kas yra ta formulė? Nėra. Teisyklės, gerai. Labai gerai. Iš tikrųjų, neturiu savo vieno mėgstamo slaido, kurį aš visada rodau. Ir jisai atrodo panašiai kaip čia, bet iš tikrųjų jisai atrodo, kad esu aš ir yra mano tikslas. Šiuo metu tai yra santykiai. Tai geri santykiai, tie tokie santykiai, kurie mes visi svajuojam, kurių norim turėti. Yra tas tarpas. Tarpas. Na, didžiulis tarpas, kur yra tas klaustukas. Ko reikia tiems geriau santykiams? Čia pasakė formulės. Ne? Kas dar? Pabandykite, ko reikia, ko trūksta, kad pasiekti jūsų tikslą. Tai yra visose gyvenimo sferose, tai yra visur, tai yra verslas, yra pinigai, yra šis rezultatas gyvenime, tai yra pasiekimai, tai yra sėkmė, viskas yra pasiekima, tvarkoma, daroma taip pat. Taigi, kas jūs atskiria nuo gerų santykių arba nuo sėkmės, turtų ir taip toliau? Kas? Dar pasakykite man, bent 5. Aha, gerai, supratau. O kas mane pažįsta? Pakelkit ranką. Aha, yra. Kas skaitė mano knygą? Gerai. Okay. O čia taip turi būti tas šviesa mano akis? Gerai, ok. Taigi teisingai, tai yra žinios. Yra žinios kaip? Tarkim, mes turim automobilį ir norim jį vairuoti. Jeigu nemokam vairuoti, tai blogas automobilis, blogas aš, reikia mokėti. Ir tai yra didžiulė problema, kad mes nesugebam surasti, jūs bandot, jūs čia esate šeštadienį, čia, ne, gal kažkas suskaudė čia galvą po penktadienio, bet jūs čia. Ir jums pavyks, nes jūs ieškot žinių. Bet visgi, išmokti automobilį galima, vairuoti galima, ko reikia, mokintis, žinių. Teisingų metodų, kas pasakė, kad formulės, visiškai teisingai. Galima išmokti uždirbti pinigus. Galima. Galima išmokti turėti gerą kūną, tai yra sportuoti, suprasti mitybą. Galima. Visiems jums tai akivaizdu, nes tai yra paprasta. Dabar klausimas, kodėl neakivaizdu, kaip turėti gerus santykius? Kodėl neakivaizdu? Kodėl nėra aišku taip, kad jeigu norėtų turėti gerą kūną, tai reikia sportuoti, nepersivalgyti ir kaip ir bus viskas ok. Kad uždirbti pinigų, reikia būti gerų specialistų, arba daryti verslą ir kaip ir aišku. Kodėl nėra tokio suvokimo apie santykius? Kodėl apie santykius tiek yra informacijos, tiek yra norinčių žmonių eiti į tokias paskaitas, į tokius seminarus? Kodėl yra rašoma tiek daug knygų? Kodėl? O tai versle yra dar daugiau žmonių, dar daugiau santykių, dar daugiau klientų. Visiškai viskas tas pats, nes visgi aš dabar va šį mėnesį, 26 kovo, džiaugiuosi, kad man pavyko sukurti, daryti ir sukurti santykių kursą. Yra 2 mėnesių mokymai, bet santykiai plačiai prasme, nes mes santykius suvokiam kaip tik tai vyra žmona, bet ir tik tai apie 5% mūsų gyvenimo. Ir
Viskas kita irgi yra santykis. Koks pas ką geras santykis su pinigais, pakelkit ranką. Kiek turit milijonų? Ar jums nereikia? Nereikia. A, supratom, gerai. Bet supratom, kad pakėlė ten pusę procento sakės. Pas ką yra geras santykis tarp, su kūnu? Nekalbu tam, kam 18-20 metų. Viskas ok, dažniausiai. Nu, kokie 3 procentai. Suprantat? Taigi tai yra santykis su savimi, tai yra santykis su aplinka, su pasauliu. Kas myli savo šalį, čia mano daugiau pakels rankų. Ja? Kas myli savo draugus, gamtą, dabar orą už lango, šitą salę, kurio šalta. Ja? Ir taip toliau, taip toliau. Tai yra santykis. Ir aš irgi taip pat, man šiais metais bus 44. Ir aš taip pat labai buvau protingas, manydamas, kad aš viską žinau, yra formulė, yra santykiai, tai yra tik tai vyras moteris, biznis tai yra tik tai babkės, genetika, kuo gera, gali baliavuoti užsienį, nu, normaliai viskas su kūnu, nu, taip aš gyvensiu visą gyvenimą, bet deja, ne. Ir todėl kiekvienas iš mūsų gali turėti nuostabią veiklą ir nuostabų darbą. Jūs iš esmės žinote, kaip tai rasti. Iš principų. Kažkam pavyko, kažkas dar eina, bet jis supranta, kad lavinti save, surasti darbovietę gerą, ne, gerą įmonę, kuri keičia pasaulį, ne, didesnį įmonę, gal sukurti verslą, gal pradėti savo individualią veiklą kažkokią, kaip ir aišku. Su kūnu irgi taip pat. Vairuoti automobilį irgi, nu, dauguma tikriausiai turi tą vairuoto pažymėjimą, nes vos radau mašiną kur pastatyti, tikriausiai su mašinu vairuoja, tai viskas yra gerai. Rašyti, skaityti moka. Daugelį dalykų moka. Tai reiškia, taip pat jūs galite išmokti santykių. 100%. Ir čia pirminis toks suvokimas kiekvienam iš jūsų turi nuraminti jūsų vidų pirmiausia. Kaip ir aš turiu didelius labai tikslus, savo asmeninius tikslus. Ir aš ramus, nes aš žinau, kad tikrai visus mano tikslus galima pasiekti. Jeigu kažkas turi galvoje tokį tarakoną, kuris sako, nerealu. Dirbti milijardą nerealų, jį galima tik pavogti. Ten turėti gerų santykių nerealų, tokių žmonių nėra, jie blogi ir taip toliau. Ne, netikėkit. Tiesiog jums trūksta žinių. Kaip atpažinti tą žmogą? Kaip suvokti, kas yra tie santykiai? Ieškoti ne formulės, o ieškoti būtent to supratimo, tų metodų, kaip jūs jos keisite, kur jūs eisite su to žmogu. Bet pirminis žingsnis, kuris pakeitė mano gyvenimą, tai yra buvo tas suvokimas, kad visgi aš tiesiog nežinau. Aš tiesiog nežinau. Kaip daugelis dar nežino taip pat, kaip turėti sveiką kūną, švarią sąmonę, turėti viduje ne negatyves emocijas, o pozityves, aiškiai suvokti, kur tu eini, numatyti, sakykime, kiek tai manoma savo ateitį, kontroliuoti, valdyti ne tik tai savo, bet ir tą aplinką, savo komandą, savo įmonę, savo draugus. Valdyti ne tą prasme, kad jūs versite, bet prasme, kad kontroliuoti bendravimą, jo, turėti tą vidinę jėgą. Ir mano užduotis šiandien per likusias 42 minutės įtikinti jūs, kad yra atsakymai jūsų visus klausimus. Yra 100%. Dabar tik tai, kiek jūs laiko skirsite, kad rasti jos. Kiek jūs laiko skirsite, kad suprasti, ko jūs nežinote. Ir duosiu tokią gairę, mano darbūt užduotis irgi tokia, duoti jums gairį, kad jūs galėtumėt grįžę namo pagalvoti ir pabandyti gyventi taip, kaip gyvenu aš. Aš visada užduodu savo klausimą. Kad sunkiausia suprasti tai, ko tu nesupranti, arba sužinoti tai, ko tu nežinai. Ir kai žmogus sako, kad aš žinau, kaip kažką padaryti, tarkim, kaip užsidirbti milijoną, jis nežino. Kodėl? Nes jis jau jį turėtų. Todėl reikia atskirti žinoti ir tikėti. Ir va čia yra labai tokia priešprieša vidinė. Su to motyvacija susiję, kaip aš jas nemėgstu, ne? Ir kas yra tas tikras žinojimas. Bet visgi jūs, kaip ir... Turiu čia dar sveikia? Ups. Aha. Ko jūs tyrėt? Taigi, kas... Aha, čia supratau, čia išmanu, čia šiaip padėsiu. Sarėjus. Čia klaustukas. Esminis dalykas.
Ir jeigu mane paklaustų, ar dabar turi idealius santykius, ne, ten, puikiai sutarė su žmona ir toliau, dažniausiai. Bet mes pasirinkom augti, progresuoti, mes pasirinkom spręsti, mes pasirinkom būdus, kaip mes spręsime tai, kai mes spręsime konfliktus, ką mes darysime, jeigu nebus tai, kaip mes norime, kad būtų. Ar mes galėčiau galimybę, kad mes įsiskirsim. Tai ir yra atsakymai kiekvienam iš mūsų savo metodiką. Ir faktas, kurį, nu nežinau, jeigu norit pakelti ranką, galit paneigti, kad ne, nežinių reikia geriam santykiam. Kas mano dabar po 9 minučių, kad nežinių, ne, sakykim, tokių sugebėjimų asmeninių, jūsų asmeninių, reikia, kad būtų geri santykiai. Nu, gal aš klystu, aš visada pasiruošęs, aš nuolatinis mokinys. Kas turi pasisakyti, sakykit, ne, nesąmonė, nežinių reikia. Nu, reikia, tarkim, gerą žmogų surasti, ne? Dar kažkokių tai tokių dalykų. Gal reikia anspaudo pese, pavyzdžiui. Yra? Okay. Įtikino gal. Ir kažkas galbūt netikė taip jau visai, bet galvo patidėsiu, kad nepratyčiau kvailai. Ok. Dabar kita tema. Kita tema taip. Kas yra ryšys, kas yra santykis? Norit tokį prisiminio važiuodamas į jūs, prisiminio kaip prieš dvi savaitės. Buvo mano savydos civilizacijos centras gimtadienis ketvirtas, keturi metukai, ir buvo žmona mano atvykus, nors, nu, ne, aš ją vos įkalbėjau prisijungti per tos dviejų mėnesių santykių klasės, kad jinai irgi į savo pusės pasakytų apie tos santykius, kaip sutvarkytų ar su manimi, ir labai buvo įdomiai, kai uždavė klausimą mums, abiems sako, kas jums yra meilė. Ir supratau, kai mes skiriamės, aš sakau, nu, aš atsistoju su mikrofonu, sakau, man meilė yra taip, kai aš gaunu energiją. Iš moters, ja, tai yra grožis, tai yra šypsina, nu, tai tai, kas man patinka. Nu, nemanau, kad ir gauni energiją, kai pyktą, niurzgą, ne, ir ten, nu, turbūt kažkaip. Sakau, vat man yra tai, vat aš jaučiu, vat energija, man yra noras kažką daryti. Ir antras dalykas, kad aš noriu viską atiduoti, ar kai viską daryti. Nes kai tu gauni, norisi atiduoti. Tai ne iš karto aš atėjau, ne iš karto sportingas gimiau, tai aš mokinausi. Bet žinot, kas buvo įkinga, kad jinai atsistoja, jinai pasakė. Ir kas keičiausia, visas moteris jai plojo. Jinai sako, man meilė yra ryšys. Suprant, kaip mes skiriamės. Ką manot apie tai? Jūs turi nutylot? Galvojat? Kaip jums yra? Pasakė, kad čia labai didelis santykis, beveik per pusę vyrų moterų. Vyrai, kelkite ranką, kurie patys atėjo. Gerai, šona. Čia toks gyvenimiškas. O šona neskaudo nuo alkūnės antros pusės, ne? Pats atėjai. Ne? Gerai, okei. Okay. Čia toks trolinimas šiek tiek, bet iš tikrųjų, tai svarbu. Tai labai svarbu. Ir šiaip, aš manau, moters užduotis yra būtent dvasinė pusė. Manau, kad taip yra, nes jinai yra emocija, energija, jausmas. Jinai yra, nu, būtų nelabai logiška, kai moteris tokia konkurenti, ten, tarkim, biznis, ne, babkas, jinai tokia vyriška pusė. Taip ir, jeigu vyras, švelnus, fainas, gražus, nu, tai kažkaip, na, pozicija tokia tokia. Bet kasgi yra tas santykis? Imam dabar vyro moterį. Kas yra tas ryšys? Kodėl įvyksta daug skirybų? Kodėl 100% skirybų įvyksta? Kodėl 100, turiu, kad visi skiriasi. Jeigu jūs manote, kad jūsų skirybos tik tada, kad jūs prie antspaudą pasė, tai yra ne. Jeigu jūs draugavot, jeigu jūs gyvenat kartu, kaip yra, buvot partnerė, tai ir įsiskirti yra skirybos. O dabar, aišku, visi sakys, ne. Bet iš tikrųjų, tai yra daugybė skirybų, jūs jau visi praėjo. Nu, jeigu jūs jauni, mažiau, tikiuosi, nedarysite to dar kartą, bet visi jau ne, po 2, 3, 4 ten kartus, jūs jau patyrė skirybos. Nesvarbu, kad tai nebuvo ta pati pavardė, tai buvo santykis. Dabar klausimas, o ką jūs keičiate kitą žmogų? Ką? Kas yra kitas žmogus? Kodėl skirybos įvyksta? To, kad mes nuėjom labai į tą materialų pasaulį, mes nuėjom į visišką tą tokį vartojimą, galbūt kapitalizmą, ne,
Bet čia nu, nėra blogai, yra minusų, pliusų, bet mes įėjimo keis kūnus. Kūnus. O kokia prasmė keis kūną? Kas yra ryšys, pasakykite? Ir emocija, tai yra noriu būti. Noriu būti, ja, noriu. Kur tas noras? Myliu. Kas jumise myli? Kas? Nosis? Ausis myli. Akis myli. Tai jeigu užsimerkiu, nemyliu jau. O aš tai dar geriau įsivaizduoju žmoną, kai užsimerkiu. Tai, nu, tai kaip man myli. No. Tai, noriu. Nekinčiu tave. Kas man jie nekinčia? Kas? Vat pirštas, kas kumštis pats? Ne, tai yra vidinė emocija, energija, dabar populiarusios emocijos intelektas. Taigi tada, kam keisti? Kam keisti kūną, jeigu santykiai tai yra ryšys, tai yra emocija? Kokia prasmė? Iš tikrųjų, gausit kitą kūną. Nu, suprantu. Tai kad mes, kai save sutapatinam tik su kūnu, nu, nesakau religinė prasme, kad yra kažkas ten aukščiau, nu, aš bent tikiu, kol kas dar, kol nesu labai senas, kad yra aukščiau kažkas, bet Dievas, jo, emocija, nesvarbu, bet visgi tai mes keičiam tik kūną. O kažkas viduje sukuria tą ryšį. Kažkas jumise aktyvizuojasi, kai jūs pamatote kitos nu, priešingos lyties norus, ar tos pačios lyties, čia kaip paska, kažkai žmogų. Nu, žiūrėkite dabar, o tai, ko aš vyra sėdžiu su draugais ir vyru kavą. Ir eina, nu, šimtai, tūkstančiai moterų, vyrų eina, nu, aš kalbu ir apie moteris, ir, vat, eina jos, ir aš niekaip nereaguoju, nieko nedarau, kad neieško su, nežinau, su lasdą ten, juolą nusitemti, tiesiog sėdžiu, ir staiga praeina jinai. Kas dabar atsitiko, kas, aš pamačiau parametrus kūno, aš pribėgau su liniuotė, ne, aš vat sėdžiu, nieko nedarau. Ir praktiškai manau, kad visi patyrė, mokyklų, universitete. Jūs jaučiat, kad jumise kažkas pasikeičia. Ne ranka, ne koja, ne? Kažkas pasikeičia. Ir jūs jau norite eiti, pakalbinti, pamirsėti akim, nors iš vyrus kokių pusės, ne? Ar pakviesti kavos, galbūt į kiną ir taip toliau. Tai kas tada čia atsitiko su jumis? Kas įvyko? O kaip nustatyti? Kaip nustatyti, sako, tą meilę, kaip tu myli? Negali jas pamatuoti, viską gali pamatuoti, mes gyvenam žemėje. Negali pamatuoti, jeigu tu nori pakviesti kavos, nu, tai tu myli dar 10%, sakykime, ta žmogus, ne? Tave jas sukuria tą emociją, tą energiją, tą jausmą. Jeigu tu nori pakviesti pasimatymą, galbūt 30, jeigu nori pakviesti pas save svečių 50, bet jeigu nori pakviesti į Zaksą, galbūt tai 100%. Dabar visgi, užbaigiant šį laida. Man asmeniškai mylėti yra būti yra skolingų. Aš visą duodu testą, bet čia daug labai jaunimo, bet duodu testą. Tokį, kai jūs mylit, jūs gaunat ar duodat? Sakykit man. Vat jūs sakot, aš myliu vaiką, vyrą, mamą. Jūs, kai mylit, duodat? Ar gaunat emociją? Nu, kaip jūs jaučiatės? Pasakykit man. Taip, 99% sako, kad duoda. Nes jūs galvojat per protą. O dabar aš duosiu jums, patikslinsiu testą. Įsivaizduokite, kad jūs turite mažą vaiką. 2 metų. Jis nieko nepridarė, neprichimičino, taip tada, nu žinot, tiesiog visiškai va to. Besąlygiškai. Kas turi vaikus, gali grįžti prisiminti. Ir dabar jūs ateinat, žiūrit, jis mėga. Nieko nedaro. Nėra fainas, ne fainas. Nu, tiesiog jį dar nėra užkandinti, sakykime, ten pykti ant jo, ne? Ar ten, kad jis tikrai sudaužė, ar neširvėjo, ar taip toliau. Tiesiog, nu, dieve mano, nu, dalelė manęs išaugo į tokį, tu galvoji, dieve mano, aš kodėl nusipilno tokį. Ir jūs įsivaizduokit, jūs prieinat prie lopšelio, jūs miega. Ką jūs jaučiat? Jūs gaunat? Ar duodat? Jūs gaunat. Todėl mylėti yra būti skolingu. Aš ne šiaip pradėjau, kad aš kavą geriu ir pamatau moterį. Pradat, jinai sugeneravo manyje energiją, emociją. Jis sugeneravo. Ir aš todėl, dėka tos energijos, einu ir ten gėlės davanoju, kadinius perku, arba įsirinkimą. Mažutė mašinas, aš tiek energijos gaunu iš jos.
Moteris dabar galvoja. Teisingai, taip ir reikia. O kaip jūs galvojate? Taip ir reikia, o ne. Manau, energijos, kad būtų daug. Kad būtų daug. Ir aš kai šitą suvokiau, tai pakeitė mano dar kartą gyvenimą. Suradat, kad kai jūs mylite, jūs skolingai. Kaip pas mus elgiamasi su to? Ašgi tave myliu. Gerk, skaitykis, aplankyk. Tėvai daro tai. Dūgi mes tave mylim. Stok universitete. Tu gauni tos energijos, bet tu nukreipi neteisingai ją. Nukreipi, kad tas tavo objektas generuotų dar daugiau tau. Logiškai, bet tu turi visiškai ne taip su juo komunikuoti. Taip ir pas vyrus būna, jis persekė moterį, pavydį, ten pyksta, muša tos jos gerbėjus kokius nors, net ten užpolą ir taip toliau. Nu daro absoliučiais nesąmonės, nes tai yra energijos šaltinis. Ir jisai nori išlaikyti. Suprantu, kad kažkam gal atrodys taip kažkaip nežmogiška, kad kažkaip ne, viskas būtų paprasčiau, bet tikėkit. Nu, jūs negalėsit man dabar paneigti to, ką aš sakau, kad taip vyksta. Ir jūsų gyvenime taip pat. Nu, jeigu dar neįvyko tas, jeigu jūs dar uždarė savo širdį, jūs nepajutot energijos dėka kito žmogaus. Taigi, svarbi labai tema, jinai man labai, jinai man patinka, bet užbaigiam. Jeigu jums kažkas patinka, ir aš galbūt dabar apie viską, darbas, veikla, idėja, ir jūs kaip pagalvojate apie tai, ir jums sukilo energija, wow, čia jums reikia daryti, tai yra gražinti skolą. Jeigu jūs, nors taip sakau, net specialiai, kad skola, kad aš privalau, tai jūs atliksite savo pridėrimą, jūs atliksite tai, ką jūs turi daryti, ir jums grįžti dar daugiau. Ką mes darom? Mes nedarom to, mes mėgujomės, mes kaifuojam, mes liūdim, nu ir tas, kas pasibaigia. Good? Gerai idėja? Taip, važiuom toliau. O, gerai. Kaip manote, ar taip ar ne? Ai, na gerai. Man žinot, kaip manote, mokymai turi būti malonus, faini, suprantami, ar sudėtingi, greunantis, skausmingi. Kaip man? O, super, ačiū. Būtent. Jeigu jūs gulat ant chirurgo stalą, jūs negalite sakyti, nu, mane švelniai šoperuo. Neįsiu, kad daryk viską, kad aš išgyvenčiau. Tai reikia suprasti, tai, kas jums malonu, kai jūs suprantat, tai nėra mokymai jums būtent. Jums turi būti taip, aš palūdau tarp dabar. Ir sakau, kas ten atsišneka? Ar ko čia ta emocija? Noriu normalios bobos ir viskas. Nu, aš taip išviržiu kas būtų. Arba normalios dėdo rimto, kad čia pasirūpintų, pinigus neštų namo. Ką aš čia paisto? Nu, sėkmės. Matykit, paskui pasigirkit. Rado tavo, tai jau 35 metai kartu, jeigu dabar neturi. Mokymai, aš niekada nesimokinu ir neskaitau ir nežiūriu ir neklausau, jeigu man aišku, apie ką kalba. Niekas. Jeigu aš tik tie netyčia išgirstu kažkur, kad aš išneka, mat, aš supratu, kad aš to nesuprantu ir mane tai pakeis. Todėl labai smagu, kad tokia yra auditorija, kad sako, turi būti sunku. Būtent sunkus, tada yra nauja, tada yra transformacija, tada mes keičiamės. Bet visgi, čia jūs sako dar kartą, taip ar ne, visą gyvenimą reikia mokintis? Gerai. Jeigu jūs visą gyvenimą mokinsitės, jūs suformuojat savo pasąmonėje, nu nesileidžiu dabar labai gydį, suformuojat tam tikrus gyvenimo modelius. Mokintis visą gyvenimą, tai reiškia, niekada neišmokti. Ir aš irgi galvodau, kad reikia mokintis, uždirbti pinigus, bet paskui supratau, kad reikia išmokti, užsidirbti ir turėti. Kad reikia mokintis su santykiu, tai kaip, keisti partnerius, nu, ten vis kovoti, išsilaikyti, pykti, staikytis, paskui supratau, man reikia išmokti, komunikuoti, bendrauti. Kaip komanda surink gerą, ten kažkas apgauna, kažkas išduoda, kažkas tingi. Vadėvė mano, nu nieko, gyvenimas dar eina į priekį, aš mokinsiu dar ir dar. Ir yra žmonių daugybė, kuriam labai daug metų ir jie vis nieko neišmoko. Tu kad pasąmonė suformuotos gyvenimo modelis ir jis neleidžia pasiekti tikslą, neleidžia ateiti į tašką, neleidžia pastatyti namą rytoj, o ne visą gyvenimą. Ir turėl tai yra žalojantis. Galite nesutikti, bet tai yra žalojantis, tas nuolatinis mokymasis, kuris
niekur neveda. Ir tai būna keista, ir kai kuriem keista, gal kažkas iš jūsų nori trečio aukštoje, ir taip toliau. Bet kas iš to? Mano anglų mokytojas, jis jau ten 5 kalbas, dabar japonų mokinasi, bet jis ateina ir aš jam moku 10 eurų. Ir jisai... Ką? Todėl, jeigu jūs pakeisite į visą gyvenimą mokintis, ir nuolatos į išmokti, tada jūs iš mokykliečiai. Ir iš tikrųjų, man labai gerai pasakė, nesenai prieš savaitę, prieš 4 metus aš taip susidėliuoja, dėka mokinių ir žmonių aplinkos, kad sukūriau 3 mėnesių kursą, kuris yra populiariausias, daugiausia žmonių mokinasi jame, ir jis vadinasi iš mokykla. Kodėl? Nes aš pats į 4 universitetus esu įstojęs, prasimokinęs metus ir metęs juos visus. Nes aš nemačiau prasmės man, kad man tai pagerins gyvenimą. Ir aš galvoju, kaip pavadinti man savybės centrą mano, kaip, mokykla, institutas, visokio. Paskui supratau, kad ne, aš noriu išmokinti žmogų, išmokinti jį. Išmokinti. Ir todėl išmokykla.lt. Ir jeigu dar kažkas nesutinka, paimkite paprastą dalyką. Yra toks paralelio metodas, aš kurį išnaudoju, rekomenduoju, YouTube galite rasti irgi apie mane. Kad suvokti tai, ką jūs negalite suprasti, reikia paimti paralelę panašią situaciją, kurį jūs aiškiai suvokite. Tarkim, jūs norėtumėt mokintis visada vairuoti automobilį. Mokintis tiesiog eiti, mokintis eiti. Ar norėtumėt išmokti vairuoti? Paprasta situacija, paprasta. Aišku, kad nori išmokti. Vairuoti ir važiuoti. Nenori daugiau turėtis. Noriu vairuoti. Kaifuoti. Aš irgi noriu santykiuose kaifuoti. Aš nenoriu mokintis. Aš noriu kaifuoti. Aš nenoriu mokintis, kaip uždirbti pinigų, kaip ten sutaupyti, populiaru labai netgi dabar, kaip, aš nenoriu taupyti. Aš noriu sidirbti, kaifuoti, aš noriu keliauti, aš noriu gyventi. Aš noriu tą mokėti. Tikiuosi įtikinam šiek tiek dar. Bet galite mokintis visą gyvenimą. Kaip šitie žmonės. Bet nerekomenduoju. Taip, gerai. Dabar. Ar mes ieškome tokią pačią? Nu, dabar bus mano linksma, nes labai jūs rimtai žiūrite viską. Ar ieškome tokią pačią? Mes kalbam vyras moteris, ne kalbam pora. Kaip? Jau bijot neatsakyti. Galvojant, blema, vėl bus ne taip. Bet aš gėdau pasirinkimą. Ar tokią pačią ar ne? Nu, raudona, juoda, kazino, kut, kaip? Taip ar ne? Gerai, gerai.